Garsiau paplokit Liepai. Ant scenos turėjome vieną Lieputę, Gedvilaitę. Spėkit, ką dar atvedžiau. Kaip tavo pavardė, gali pasakyti garsiai? Gedvilaitė. Negi sesės būsit? Taip, žinoma, tai yra sesutės plojimai sesutė. Kaip sesė mažoji pergyveno dėl didžiosios, kaip norėčiau, sako, palaikyti. Ji ir palaikė, žinok. Apie ką dainuosi dabar, draugės, sesutės, žinot? Apie pasakų šalį. Apie pasakų šalį. O pasaka didesnė kur? Kur pasaka didesnė, namuose ar mokykloje? Kur didesnė pasaka? Kada eini mokyklą ar kada namuose? Atostogos kada yra, ką? Kai atostogos. Kai atostogos. Tai va pasakykit tiem dėdėm, kur Vilnius sakė, dvi savaitės prailgins mokslo metus. Ne velnio. Taigi, plojimai tom dviem sesutėm, jos padainos apie pasakų šalį. Pasakų šalį gyvename kartu, kur debesys aukšti, tik aš ir tu. Tai svajonių pilis, jas statėme abu, viens kitam ilgai, ilgai. Tu nebijok. Širdis sušyla ir plaka.